Treneriai, gana lengva pergalė iš pažiūros, ar taip iš tikrųjų buvo? Na, teko pasinervinti. Turėjom kelis tikslus. Visų pirma, Lietus labai gerai kovojo dėl atšokusių kamuolių, ypatingai puolime. Tai jie savo vidurkio šiandien nepaėmė, bet visa mūsų statistika sugadino galėti berods 3 šėlės paimti kamuoliai. Tai su šituo susitvarkėm ir kažkiek atsipalaidavę nebuvom, to labiau, kad nežaidė Mindaugas Lukauskis. Džiaugiuosi, kad pavyko geros rungtynės, pavyko išdalinti laiką ir šiais metais LKL visos rungtynės svarbios, ypatingai išvykoje, taip kad džiaugiamės laimėję dar vieną tašką ir laukiam kitų rungtynių. Jau eilė rungtynių iš eilės, Lietkabelis net ir prieš lygos outsiderių žaidžia vis tiek taškas į tašką ir laimi keliais taškais. Šiandien 20 taškų persvarą laimėjot. Kas pasikeitė, lyginant pavyzdžiui mačą su Nevėžiu ar ne, ar su Pieno žvaigždėm? Na, šiek tiek šiandien, manau, geriau sužaidėm gynybą, nors, aišku, treneris visada yra nepatenkintas savo gynybą, taip kad atrodo, bent iš mano pusės atrodo klaidų nemažai buvo, bet įvažiuoju metę tik 67 taškus. O šiaip, nu, mes ir nesam ta kažkokia super komanda su super biudžetu, mums tos rungtynės lengvai nepavyksta, mes džiaugiamės, kad mes vis dar antroji vietoje ir tikrai kiekvienas rungtynės kaunamės dėl kiekvieną tašką. Lukas Aukštikalnis ketvirtą kartą šį sezoną išbėgo į aikštelę Lietuvos krepšinio lygoje ir turėjo progą pasireikšti ketvirtam kelinį. Kaip jūs vertinat jo pasirodymą? Neblogai. Jaunam žaidėjui yra sunku išeiti ketvirtam kelinį. Gal ir norėjosi šiek tiek mesti anksčiau, bet aišku, visų pirma žiūrėjom, kaip iškovoti pergalę. Be abejo, mes visi žino, kad mūsų komanda yra patyrusi, taip kad iš tų jaunų žaidėjų mes ir taip ir prašom tos energijos, kad jie dadėtų. Labai gerą sportinę formulę Lietkabelis demonstravo sezono pradžioje, atrodo, kad ir nekrinta jį iš pažiūros. Kaip jūs galvojat, jūsų komanda yra aukščiausiam lygiai dabar, ar gali žaisti dar geriau? Gali žaisti dar geriau, nemanau, kad dabar esam geriausiai formai. Nesužaidėm pačias blogiausios rungtynės, bet tikrai turim rezervą ir turėsim tarpušventį, manau, kad tai mums turėtų padėti.